Jonai, sveikinu atvykus į Razgradą. Ačiū. Ar tai pirma kelionė į Bulgariją, ar tai pirmas? Jo, pirmas mano gyvenimo pliusas Bulgarijoje, taip sakant, uždėtas. Nebuvau niekada. Rumunijoje buvau labai seniai, prieš 20 gal metų. Maždaug prieš 20, o Bulgarijoje pirmą kartą. Ir kokie įspūdžiai, nepaslaptis? Sakykime, per daug kažko kitokio ir nesitikėjau, bet jaučiasi, kad Bulgarijos pragyvenimo lygis yra tikrai prastesnis negu Lietuvos. Dar jiem dar tikrai čia reikės padirbėti, kad jie pasiektų bent tą lygį. Ir dabar sėdim, sakykime, Razgrade, miestelis, kaip ir Marijampolės dydžio, bet iki Marijampolės šitą miestelį ganėtinai toli, nors turbūt vaizde čia jūs parodysit labai gražiai. Jonai, kaip vyko kelionė? Kokiom priemonėm keliavote? Kiek laiko keliavote? Sekmadienį per pietus išvažiavom, traukiniais daugiausiai keliavom, ten kai kur reikėjo taksu pavažiuoti, bet labai trumpus atstumus. Šiaip važiavom per Lenkiją, Ukrainą, Rumuniją ir Bulgariją. Čia tų šalių, sakykime, neprisikaupė daug, bet kadangi jos nėra mažos, tai ta kelionė užtruko. Ir atvykom šiandien iš ryto. Kas čia jūsų būryje, kas keliavo? Žmonės iš tikrųjų, kurie ne pirmą kartą keliauja už Žalgirį, tai yra, sakykime, žmonės, kurie dalis, sakykime, kaip visiems gerai žinomas Toras, tai jis reguliariai taip keliauja, kai tik yra galimybė, tai ir keliauja traukiniais. Tai aš iš tikrųjų į Žalgirio išvyką tai pirmą kartą taip traukiniais išvažiavau, paprastai keliaudavom kitais būdais. Ir tiesą pasakius, įdomu, sakykime, sugrįžti tos jaunystės tokius pankavimo laikus. Kiek tikitės surinkti čia sirgalių iš Lietuvos? Taip, sakykime, turbūt ir tradiciškai apie 50 turėtų būti mūsiškių. Aš taip galvoju. Čia pietų ketvirta ar iš įvairių vietų? Didžioji dalis pietų ketvirtos, tikrųjų tų, sakykime, narių. Turėsim ir žmonių, gerų draugų. Iš Tbilisio Dinamo yra vienas žmogus, yra iš Tbilisio atvažiavęs gruzinas. Girdėjau, kad ir ukrainiečių dalis, bent jau kiek girdėjau, Dnepropetrovsko, tiksliai šitų dalykų nežinau. Tačiau, taigi palaikymas tas iš tikrųjų kažkoks tai bus ir manau, kaip matėm, jeigu tai palaikys taip, kaip Vilniui palaikė, tai čia be konkurencijos mes, žodžiu, kaip ir visur jiem čia reikia dar temptis. Jonai, nebejoju, kad daug naktų, dienų tikriausiai praleista diskutuojant, kalbantis, svajojant. Ko tikisi sirgaliai, apie ką svajoja ir kas širdyje giliai glūdi? Pirmiausia, tai aišku, kad būtinas yra patekimas į kitą etapą, mes to visi labai tikimės, to labiau, kad ir tą galimybę turime dabar neblogą. Iš kitos pusės, kadangi taip burtai susiklostė ganėtinai sudėtingai keliavimo prasme, bent jau aš asmeniškai tai labai norėčiau, kad toj kitoj poroj laimėtų Honvedas, kad būtų ne taip toli keliauti, nereiktų į Izraelį keliauti. Kai bus, pamatysim. Iš tikrųjų, svarbiausia, kad praeitų Žalgiris į kitą etapą. O ten, kur reiks, ten ir nuvažiuos. Tikite, kad tai realu? Be abejo. Tai kaip gali būti nerealu? Tik ir jūs tikit.